vakar buvo klube šiandien šeštadienis. Tyrio vakar buvo šeštadienis. Šiandien sekmadienis. Tai eledienis. Prie baseino. Kur tu čia? Kur nuplaukė? Kur nuplaukė? Šunkelių vadį reikimą. Va. Verkime. Kas? Nu, jis dėl mokos. Bet visi gal tada labai įsiaiginti. Kas dėl sakė? Galba. Ei, gaidį. Nu. Nu, kam čia prisukti vandenį dabar? Skaitliukai susidėti. O, sukas vandeniukas. O, tu pagasinė kokia graži. Nu, pats namas jau visai nieko. Kas yra? Jėzų, šunų. Kam čia reikia greitai? Sūsmai. Kažką, vieną lėsvykę pasisodinę. Jie va dabar labai bijė, sako, pasiklydom, nežinau, kur eini. Magistralės išėjom, kažkokį tai būdų kirstę sugebėjom.